Sveiki, šiandien rytą pradedu su nuostabiu vaizdu ir nuostabia diena. Ir kol bėgu ir medituoju tam klausimo vis dėl to, kas yra toks dalykas, kaip jaustis gerai. Ir vienintelį dalyką suprantu, kad jaustis gerai yra kiekvieno mūsų atsakomybė, kiekvieno mūsų darbas. Ir kad jaustis gerai, tai ne tada, kada ką nors pasieksim, tai ne tada, kada kas nors mums pasakys auksinę formulę. Jaustis gerai yra tada, kada pats kiekvieną dieną kuriesi tą energetinę vibraciją, tą būseną, tą nuotaiką, tas mintis. Todėl čia šitoj gražioj saloj ir šią gražią dieną gali daug kas, gali ne viena sąmonė, ne viena mintis pagalvoti, tau gerai, tu esi čia, dėl to gali kalbėti apie tai. Aš noriu jums pasakyti, kad darbą dirbu jau daugiau negu 12 metų, kuris vadinasi, ką galiu padaryti šiandieną, kad jausčiausi geriau. Taip, ir jeigu aš to darbo nebūčiau dariusi, nieko nebūtų buvę. Nebūtų buvę šitos salos, kurioje aš gyvenu, mano realybėj. Nebūtų buvę tų žmonių, kurie atsirado mano gyvenime. Nebūtų buvę tos mylimos veiklos, kurią atradau per darbą su savimi, jaustis gerai. Todėl, mėlieji, noriu tik tai palinkėti gražios savaitės ir perduoti šitą labai labai svarbią žinutę. Nesikraukit savo ateities rydienai. Nesidairykit atgal. Šiandieną, jau šiandieną, galite kažką padaryti dėl savęs. Dėl to, kad jaustumėsi gerai pati, pats. Dėl to, kad tavo mintis būtų šviesesnės. Dėl to, kad tavo nuotaika ar būsena būtų geresnė. Dėl to, kad tavo vaikai būtų linksmesni ir sėkmingesni. Viską galime mes padaryti jau dabar patys, galvodami, norėdami, eidami kelionę į tai, ką galiu padaryti šiandieną, kad jausčiausi gerai. Ir dar viena paslaptis, kurią noriu pasakyti. Stebuklingų formulių nėra. Labai daug žmonių ieško atsakymų į klausimus, kuris pakeistų tavo visą gyvenimą. Čia ir dabar iš karto to nebus. Kad ir gausi atsakymą, turėsi dirbti, turėsi atsirasti tada atsakymą, turėsi atsirasti toje būsenoje, atsirasti toje nuotaikoje, atsirasti tame matymą, atsirasti toje energetinėje vibracijoje. Nieko nėra šiame gyvenime uždyka. Netgi būsena nėra uždyka. Bet jinai uždirbama, jinai sukuriama, jinai yra pastatoma, kaip ir visas gyvenimas. Todėl nesikoncentruokime tik į išorinę materiją. Kai padarysiu tai, tada būsiu laimingas. Koncentruokimės į vidinę būseną. Ne rytoj, o čia ir dabar, šiandieną. Sėkmės, gražios savaitės, gražaus gyvenimo. Myliu, apkabinu ir iki.